Norėčiau tar didelį ačiū nuo visų klubų tikriausiai vardu. Tai didelį paskatą mums visiems. Manau, tikrai tai padės pasiekti šiek tiek tų. Ir na, norėčiau padėkoti tiem žmonėm, kuriuos prieš tai šiandien kvietėt. Tai yra sportininkus ir jų trenerius, nes jūs esat puikus pavyzdys tiem žmonėm, kurie ateina į negalių sporto klubus sportuoti. Tikiuosi, kad jūs tapsit didelę paskatą dar daugiau žmonių ir televizijos žiūrovų, kurie norėtų išbandyti negalių sporto šakas, negalėjai, ir kad jie ateitų į negalių sporto klubus ir sportuotų. Ir tikiuosi, kad tokiu būdu pavyks užauginti dar daugiau žmonių, kurie galės ateiti čia į šią sceną su jumis kartu atsiimti apdovanojimą. Ačiū visiems. Dar kartelį sveikinam kiekvieną klubą ir mes tikimės, kad mes visus klubus išvardinom. Ar tai yra geriausi klubai? Atrodo taip. Ir mes būtinai pasirūpinsime, kad ir tas vienas sveikinimas nukeliautų tam sportininkų klubui. Taip, kad mes norime tarti jums ačiū štai šiais audringais plojimais. Dar kartelį.